Tęskime taro kortų prognozę lapkričio mėnesiui 2023 metų skorpiono zodiako ženklo žmonėms. Taigi, skorpionai, koks bus jūsų lapkritis? Pasižiūrėkime 10 kortų su taro gom. Ir pirmoji korta skorpionams. Disko dviakė, matom, čia yra šita korta žymima kaip permaina. Kažkas pasikeis, kažkas taps aišku, galbūt kažką sužinosite, bet greičiausiai ta permaina atneš ramybę, atneš harmoniją, atneš kažką tokio stabilaus, ramaus, dėl kurio jūs, dėl tos permainos jūs tikrai atgausite kažkokią ramybę, jūs jausite, kad viskas, kas įvyko, yra tik į gerą ir kažkoks bus džiaugsmas. Tiesiog džiaugsis jūsų dušelė, jūsų siela, tokia bus, žinot, nurimusi. Ir kaip, nes ateina neužilgo ir jūsų metas, tai skorpionai. Dar ką galiu pasakyti, atgausite tokį nusiraminimą dėl galbūt artimų žmonių, dėl kurių jums kyla abejonės, ar jaudinatės, kaip jie ten, kurgi jie ten. Ir jūs tikrai nusiraminsite dėl žemės stichijos žmonių, kad jiems sekasi, kad jiems viskas gerai, kad jie laimingi, sėkmingi ir panašiai. Tai va, čia jeigu turite artimų žmonių žemės stichijos, tai viskas, kaip sakyt, atgausite ramybę dėl nebebus to jaudulio, nebebus kažkokio sunkumo. Tai pažiūrėkime, kokia antroji korta. Antroji korta yra teisingumas. Pusiausvyra ir karma ir įstatymas. Galbūt iš tiesų turėsite reikalų su kažkokiais teisiniais dalykais, galbūt kažkokius dokumentus pildysit, gal kažkokie tai bus įteisinimai, įforminimai, galbūt netgi santokos dokumentai, galbūt netgi kažkokios sutartys, galbūt verslo reikalai, galbūt šeimos reikalai. Tai, žodžiu, kažkoks teisingumas, bet tai bus į gerą pusę, tai bus į teisingumo pusę. Ir jeigu buvo kažkokia abejonė, tai ji, ar klausimas, tai bus viskas išsispręs teigiamai jums. Žodžiu, atgausite pusiausvyrą. Tai vat jau dvi kortos, viena kita papildančios. Ir čia tokia ramybė, harmonija, permaina į gerą pusę. Ir, žodžiu, jūs atgaunate pusiausvyrą ir teisingumą. Pažiūrėkime trečiąją kortą. Kardų keturakė. Ir paliaubos matom. Šitoj gom taro kortų kaladėj keturi kardai reiškia paliaubos. Tai visiškas nusiraminimas. Tai va, tai jau ir trečioji korta parodo, kad jūs dėl kažko jaudinatės. Kažkas yra įtempto, ar buvo įtempto, ar kažkoks tai buvo periodas, kuris tiesiog vertė nerimauti, ar kažkas su artimaisiais žmonėms, kurie vertė ar kėlė nerimą. Ir jūs tiesiog atsikvėpsite. Taps aišku, taps viskas stos į savo vietas ir tiesiog viskas išsispręs. Jeigu su kažkuo buvote susipykę, tikrai susitaikysite. Čia visiškai vienareikšmiškai ateis ramybė, ateis taika, ateis paliaubos. Nuostabu. Pažiūrėkime ketvirtąją kortą skorpionams. Taurių dešimtakė. Fantastiška. Na ir kada jau nusiraminę, kada jau ramu, kada ilgi vakarai, siela nusiraminus, kaip sakyt, ramu, visur taika, visur darna,
tiek reikalai sutvarkyti, sudėliota viskas į lentynėlės ar ne. Tiek dvasiniai reikalai, tiek materialūs reikalai. Na ir štai galima ramiai gyventi savo gyvenimą, džiaugtis savo namais, kuriuose viskas yra sutvarkyta, kurie yra aprūpinti, kur yra, na, kaip sakyt, namai, jūsų tvirtovė. Ir ten ir meilė, ten ir darna, ten ir jaukumas, ir visiška ramybė. Nuostabu, skorpionai. Tai va, jūs tikrai kažką tokio rimto išspręsite ir jums viskas taps aišku, taps viskas susidėlioja, lapkričio mėno, jums toksai harmonijos mėno, bent jau iš tų pirmųjų keturių kortų. Pasižiūrėkime penktąją kortą. Kardų dama. Panašu, kad tai jūs patikrentat, skorpionė, kardų dama. Na taip. Be tokios moters, be tokios namų šeimininkės, žinoma, kad sunkiai įmanoma kažkokia namų ramybė, namų griežta tvarka, kurioje visi turi pasiskirstimus, kur visi turi savo pareigas ir savo teisės. Tai va, ir jūs veikli moteris, jūs versli moteris ir jums... Jūs esate be galo savarankiška ir jums sekasi ir vėl verslas, ir darbas, ir savo žodį turite, ir esate gerbiama, ir į jūs įsiklauso. Jeigu čia šitą dėlionę žiūri vyrukai, tai galbūt tokia dama jums imponuos, galbūt jūs sutiksite tokią damą, arba gal netgi su šitokia dama, vat kaip ten sakiau, bus kažkokie dokumentų pasirašymai. Gali būti ir toks dalykas. Taip, pasižiūrėkime šeštąją kortą skorpionams. Nuostabu. Tai yra penktoji korta didžiojo arkano ir tai yra arkanų mokytojas. Čia būtent taip vadinasi šita korta, arkanų mokytojas ir matom, tai tiesiog galbūt tai jūsų sutuoktinis, galbūt tai jūs abu pora. Ir matom, žodžiu, šitoj kortoje taip labai gražiai parodyta, kad jums paklūsta, jūsų klauso, jūsų įsiklauso. Ir šiaip, na, įprastoj taro kortų kaladėj, tai būtų šventiko korta, bet čia yra arkanų mokytojas. Ir jis turi labai svarų žodį. Be kita ko, jūs būsite... Jeigu tai jūs krentate, tai būsite pagarboje, jūsų, jau ir prieš tai sakiau, jūsų įsiklausys, jūsų žodžio seks, jūsų nuomonės paisys, netgi klaus patarimo. Ir žodžiu, gali būti taip, kad tai gali būti ir jūsų sutuoktinis. Arba jūsų antra pusė, kurio žodžio jūs, kaip sakyt, paisote, kurio nuomonės paisote, kurį tiesiog be galo gerbėte. Dar čia matote reiškia ir religija, ir kvintesencija, ir gėrio ir blogio mokslas. Matote, gėrio ir blogio pusiausvyrą. Ir vienas žmogus raudonai apsirengęs, kitas juodai. O pats šventikas, pats mokytojas, baltų rūbų pasidengęs. Reiškia, jisai toksai yra teisingas žmogus. Nešališkas žmogus. Ir jis teisingai gali priimti tą teisingumą. Ir netgi čia žiūrėkite. Jums krito teisingumo korta
Ir gali būti taip, kad dėka šito autoritetingo žmogaus įsivyraus toks teisingumas. Galbūt su šito autoritetingu žmogumi bus pasirašyta kažkokia sutartis arba būtent paisant jo patarimo bus įvykdytas kažkoks teisingumas. Galimas ir toks dalykas. Beje, tai gali būti ir tėvas, ir vyresnis žmogus, ir darbdavys, ir tiesiog tas žmogus, kurį jūs gerbėte, kurio nuomonės paisote. Galimas ir toks variantas, kad taip būsite ir jūs pats. Taip, toliau pažiūrėkime 7 kortą. Kardų penkiakė. Ir ta korta čia reiškia pralaimėjimą. Pralaimėjimas gali būti net matot, užsižiūrėjau į šitą kortą, labai gražiai apversta pentagrama, pavaizduota iš kardų. Pralaimėjimas gali būti dėl to, jeigu jūs būsit pernelyg, kaip sakyt, nematysite ir neįsiklausysite į autoritetingus žmonės. Pralaimėjimas gali būti, jeigu jūs pernelyg vadovausitės savo tokiu skorpionišku požiūriu ir neįvertinsite to, kas iš tiesų teisinga. Nesižvelgsite į visatos teisingumo dėsnius. Ir tas teisingumas gali būti įvykdytas netgi prieš jūs pačius. Tai čia toksai kaip ir įspėjimas jums, kad būkite teisingi ir būkite teisingi patys sau pirmiausia. Nenusidėkite savo nuostatoms. Aplamai netarykite tokių, žinot, neteisingų dalykų. Ir netgi, pavyzdžiui, jeigu ir va čia kažkoks tai, kai buvo tas teisingumas ir paliaubos, tai netgi jeigu jūs privertėte kitą žmogų jums nusileisti, jūs įvertinkite, ar jūs teisingai jį, tą žmogų kitą, pavyzdžiui, privertėte jums nusileisti. Tai čia nesvarbu, čia gali būti įvairios aplinkybės, gali būti įvairūs aspektai, čia kaip pavyzdį tik pasakiau. Tai va, bet yra tokia rizika pralaimėjimo. Gerai, pasižiūrėkime dar vieną kortą. Kryžkelė. Va, ir jūs matysite, kur link eiti, matysite, ką reikia pasirinkti, kad jūs nepralaimėtumėt. Ir aš manau, jūs tikrai išvengsite to pralaimėjimo, nes va šita korta leidžia kaip tik išsisukti nuo to pralaimėjimo ir pasirinkti teisingą kelią, nes yra kryžkelė, o žinote, kryžkelėje tikrai dažniausiai vadovaujamasi savo nuojauta, savo empatija, savo intuicija ir savo gyvenimiška išmintimi. Tai vat, kiek jūs sugebėsite teisingai pasirinkti, kokio tai srityje būtų, jūs išvengsite to pralaimėjimo. Ir, žodžiu, visi reikalai klostysis gerai. Tai 9 korta skorpionams. Na ir štai ir mago karūna arba pasaulis, pasaulio korta. Ir jeigu jūs tik sugebėsite teisingai priimti sprendimą, būti teisingas aplinkiniams žmonėms. Ir žinot, kaip sakyt, skorpionai turi tą nuodingą geluonį, jeigu jūs susilaikysite nuo skausmingų įgėlimų, kabutėse turiu galvoj, aplinkiniam žmonėm, jūs tikrai vat, sužydėsite į lapkričio pabaigą, jums
šypsosis fortūna ir visi keliai bus atviri, nuostabu. Na ir dešimtoji korta. Bet, na taip, skorpionas nebūtų skorpionas, jeigu jisai jaustųsi visiškai patenkintas netgi ir šitoj situacijoje, žiūrėkite. Netgi ir to visiško triumfo jums bus per mažai ir netgi tų atsivėrusių galimybių jums bus per mažai. Na taip, jūs juk skorpionas. Ir taip, ir teisingai, ir jūs jausitės, kad kažko dar trūksta, kad dėl kažko dar reikia pakovoti, kad dar kažko nepasiekėt. Tvarkoji, tai tik pirmin ir visuomet reikia svajoti, visuomet reikia turėti savo tikslus, visuomet siekti savo tikslų. Ir iš tiesų, tai šita korta yra nuostabi korta, nepatenkintas noras. Tai taip skorpioniška, tai taip skorpioniška. Tai va, tai pirmin ir didžiausios sėkmės, svarbiausia viską gerai apsvarstyti ir paisyti teisingumo visų dėsnių. Ir viskas puikiai seksis. Tai sėkmės jums, skorpionai, ateinantį lapkričio mėnesį. Iki.